Sveiki, su jumis sveikinasi Monika Balčikonytė iš Atradau LT. Po sėkmingo seminaro Kaune, aš pasidalinau su jumis renginio vaizdo įrašu ir paminėjau, kad norint sužinoti apie artėjančius seminarus, reikia sekti Atradau LT tinklaraštį, nes čia sužinosite naujausią informaciją. Šiandien aš jums noriu pranešti labai gerą žinę. Seminaras Verslo marketingas grįžta ir šį kartą laukiame susitikimo Vilniuje. Labai nekantraujam ir daug dirbam, kad paruoštume pačią geriausią informaciją jums. Taigi, šis seminaras įvyks lapkričio 6 dieną Vilniuje. Visų dalyvių lauksime Vilniaus verslo uosto konferencijų centre, konferencijų salėje numeris 1, Lvovo gatvė 25, renginio pradžia 9 valanda ryto. Trumpai papasakosiu, kodėl jūs jokių būdų negalite praleisti šio renginio. Tai išskirtinis renginys ir tik dabar jūs turite puikią progą dalyvauti, išgirsti bei susipažinti su pasaulinio lygio ekspertu marketingo ir pardavimų srityje. Jūs išmoksite naujausias ir pačias sėkmingiausias marketingo strategijas, tas, kurios turės galios padidinti jūsų pardavimus ir pelną. Jūs galėsite imtis veiksmų ir gauti greitus rezultatus, pritaikę informaciją, kuria bus pasidalinta. Jūs pirmieji, kurie pamatys tai, o tai reiškia, kad startuojate greičiau nei kas kitas ir galite pasidaryti didesnį pelną. Jūs gausite žinias, kurias galėsite pritaikyti savo versle, savo rinkoje iškart po seminaro. Pranašumu jau tampa tai, kad kiekvieno dalyvio laukia dar viena dovana. Tai išsami jūsų įmonės interneto svetainės analizė, nemokamai. Ši paslauga galioja tik seminaro dalyviams. Gera žinia yra ta, kad seminaras visų 100% yra nemokamas, nes Atradau LT padengia visus kaštus. Taigi, jeigu jūs susidomėjote ir norite dalyvauti šiame renginyje, registruokitės dabar. Po vaizdo įrašu esančiame tekste pateiksiu nuorodą, kurios pagalba galite sėkmingai garantuoti savo vietą šiame renginyje. Ačiū už jūsų dėmesį, tikiuosi pasimatysime lapkričio 6 dieną. Jei turėsite papildomų klausimų, palikite komentarą žemiau esančiame komentarų laukelyje ir aš mielai jums atsakysiu. Iki pasimatymo, brangieji!